Gerą vakarą iš Klaipėdos, BetSafe LKL pusfinalis atkeliauja į Uostamiestį, BioCircle, inovatyvi ir saugi dezinfekcija kiekvienam. Taip pat ir dvi tikslios baudos, čia Paulius Valinskas atakuoja krepšį ir... Taškas jo praeitie, Janavičius ir Paulius Valinskas naudojasi tuo, jog sutriko ten žygis. Ir tada kamuolį iš viršaus, parodykit mums pakartoti. Gailius. Ir prasižengia Džordžia Gagičius. Prasižengodėmės klaidas ir klyskelių Žygimantas Jonavičius. Puikus perdėjimas ir Benas Grisiūnas. Nes jo metimas netikslus. Džiugui Slavinskui. Pažėros perdėjimas. Ir... Margirį Normantą. Normantas laikėsi neblogai, bet ūkio persvara irgi pasinaudoja. Nieko nesusikūrė kol kas panevežiečiai. Bet viskas baigėsi sėkmingai. Lietkabelį. Žygis. Kol kas silpnas jo antrasis kėlinys. Venskus iš toli, 3 taškai. Gali pataikyti Erikas Venskus. Nėra pražangos. Džiugas Lavinskas laisvas iš toli. 3 taškai. Jeigu gali pataikyti Džiugas Lavinskas. Gailius. Galdikas 2+1. Denis. Taip, koks geras perdėjimas, Kailas Vinalesas. Akies kraštelių pastebėjo. Du prieš mūsų Gagičium, Lipkevičius. Laisvas ir pamirštas. 3 taškai. 3 taškai, na Vitevičius. Ir geras perdėjimas Simui Galdikui. Jaučia, tiesiog jaučia vienas. 4 sekundės. Taip, Paulius Valinskas meta per, mato jo gėlą, pataiko. Per daug būtų metimų. Paulius Valinskas iš 3 taškų zonos išvestas, idealiai išvestas metimų. Jau 10 tolimų metimų įmetė svečiai, perdėjimas Griciūnų iš viršaus, aštunta Paulius. Prie jo liko Norbertas Giga, 4 sekundės atakai, žingsnelis atgal. Valinskas, na čia jau Lietkabelis neužpuola, užpuola Klaipėdos Neptūnas. Šiaulių serija. Margiris Normantas ir uždaro, Margiris Normantas. Gražu žiūrės. Buvo stipresnė komanda ir dėl to klausimų nekyla. Būtent baigėsi ketvirtfinalis 94-78. Lietkabelis iškovoja antrąją pergalę šioje ketvirtfinalio serijoje.